Pyktis ir skausmas, man taip skauda. Tik pyktis ir skausmas, tik tiek iš manęs liko, tik tas nesveikas jausmas, akinmirtis įkrito, jaučiu kaip teka kraujas, jaučiu, kad jis nežino, aš nebebūsiu naujas, aš būsiu nebegyvas, sveikiesiems normatyvas, mylios kančios archyvas, ilgesnis nei žodynas, tarp sienų uždarytas, šias žaizdas nuplaus tik tai raudonas vynas, brangusis Dievo kūno kraujo eleksyras. Su atveju galiu pabūt aš ir vampyras, tada galėsi vėl paklaus, kada tu būsi vyras, kada gyvent pradėsi pinigus uždirbsi ir iškrisi lauk, nesi dar priminti, kad atidavei savęs per daug. Skausmas ir baimė, man taip baisu, taip baisu. Tik vienas Dievas žino, kas tądien man nutiko, atrodo išprotėjau, atrodo supratau, kad kažkada šiame pasaulyje gyvo nebebus manęs daugiau, bet palauk, vėliau buvo dar blogiau. Sakytum nieko tokio, sakytum gal gerai, bet jeigu atvirai, nuo tada viskas blogai. Einu vienišu taku, kuris užtvindytas skausmu, išklysti iš kelio negaliu, nes tokį laišintai tikiu. Nereikia išeities, man reikia taikos vilties, bet iš kur man jas parauti, jeigu noriu nusišauti. Kaip tokiam gyventi, su kitais žmonėm bendrauti, kaip juos visus apgauti, kaip juos visus papjauti. Baimė, liūdesys, man taip liūdna, taip liūdna. Man rodo supratau, kas yra kančia, kai liūdnas pabuvau ir aplankė tamsuma. Šiaip nėra tokio blogio, kuris netaptų gėriu, tikrai aš daug išmokau, nors ir prisikentėjau. Nėra tokio lobio, kuris nevirstų smėliu, bet nieko neišmokau, be reikalo kentėjau. Kur tada prasmė, kur ta prakeikta vertė, kam aš čia esu išvis, kodėl aš gyvenu. Pasaulis toks žiaurus, kad reikia būti žmogėdra. Ar aš esu bjaurus, ar man turi būti gėda, ar leisi man gyventi, ar atimsi mano sielą, ką man pasakys brangusis mano tėvas.